Jai Vishnavad Paramahangsa Parivrajacharya Status Srimad His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki ISKCON's founder Acharya Srila Prabhupada Ki Grantaraj Srimad Bhagavatam Ki Shri Shri Radha Golokananda Ki Shri Giri Govardhan Ki Sankirtan Yagya Ki Gaur Premanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. So it's verse 46, am I right? Yes, yes. Sorry, Chase. Yes. Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 4. Ambarish Maharaj offended by Devasa Muni, text 46. Bhagavatam, 9 giesmė, 4 skyrius, kaip Durvasa Munis nusikalta Maharadžai Ambarišai, 46 tekstas. Evam. Oh, wait a minute, sorry. Okay. Habit. Evam bruvana utkritya jatam rosha pradipita tayasa nirmame tasmai krityam kala nalopamam. Evam tape bruvana sakydamas utkritya išraudamas jatam plaukų kuokštą roša pradipita išraudęs iš pykčio taya tuo skliausteliuose iš galvos išsirautų plaukų kuokštų Saha Durvasa Munis Nirmame sukūrė Tasmai nubausti Maharadžą Ambarišą Krityam demone Kala anala upamam akinamai šviečianti naikinimo ugnis. Translation. As Devasa Muni said this, his face became red with anger. Uprooting a bunch of hair from his head, he created a demon resembling the blazing fire of devastation to punish Maharaj Ambarish. Tardamas šiuos žodžius, Durvasa Munis net išraudo iš pykčio, jis išsirovė iš galvos kuokštą plaukų ir norėdamas nubausti Maharadžą Ambarišą sukūrė demonę galingą, tarsi akinama naikinimo ugnis.
And there's no purport here, so we'll go on to 47. Čia nėra komentaro, dėl to mes einam prie 47. Tam apatantim jwalatim asihastam padabhavam vepayantim samudvikshya nachachala padan nripa. Taking a trident in his hand and making the surface of the earth tremble with his footsteps, that blazing creature came before Maharaj Ambarish. But the king, upon seeing him, was not at all disturbed and did not move even slightly from his position. Su trišakių rankoje, žingsniais drebindama žemę, šį liepsnojantį pabaisą akimoju atsidūrė prie Maharadžos Ambarišos, tačiau karalius jos nė kiek neišsigando, jis nė nekrustelėjo iš vietos. All right, purport by Srila Prabhupada. Narayana parasarve na kutaschana bibyati, Srimad Bhagavatam 6:17-28. A pure devotee of Narayan is never afraid of any material danger. There are many examples of devotees, such as Prahlad Maharaj, who was tortured by his father and was not at all afraid, although he was only a 5-year-old boy. Therefore, following the examples of Ambarish Maharaj and Prahlad Maharaj, a devotee should learn how to tolerate all such awkward positions in this world. Devotees are often tortured by non-devotees, yet the pure devotee, depending fully on the mercy of the Supreme Personality of Godhead, is never disturbed by such inimical activities. Narayana param sarve na kutaschana bijanti, Srimad Bhagavatam 6:17-28. Tyram Narayanos bhaktui nebaisus jokie materialūs pavojai. Apie tai byloja ir daug kitų pavyzdžių. Prahlada Maharadža neišsigando savo demoniško tėvo, kuris kėsinosi jį nužudyti, nors jam te buvo 5 metai. Todėl bhaktai turi sekti Ambarišos Maharadžos bei Prahlados Maharadžos pavyzdžių ir išmokti ištverti materialiojo pasaulio negandas. Bedieviai dažnai verčia bhaktus kentėti, tačiau tyras bhaktas visada pasikliauja aukščiausiojo Dievo asmens malonę ir neprarasdamas savitvardos pakenčia priešiškus jų išpuolius. Tam apatantim jwalatim asihastam padabhavam vepayantim samudvikshya nachachala padan nripa. Taking a trident in his hand and making the surface of the earth tremble with his footsteps, that blazing creature came before Maharaj Ambarish. But the king, upon seeing him, was not at all disturbed and did not move even slightly from his position. Su trišakių rankoje žingsniais drebindama žemę šį liepsnojantį pabaisą akimoju atsidūrė prie Maharadžos Ambarišos, tačiau karalius jos nė kiek neišsigando, jis net nekrustelėjo iš vietos. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschitya Deshatarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchakapaturabhyascha kripa sindubhya eva cha. Paritanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Srila Prabhupada ki jai. Right.
So this is really an especially dramatic story. Taigi čia tikrai ypatingai dramatiška istorija. Ви прочитали лекцію вечора. Jūs vakar skaitot šitą paskaitą? Окей. Простите меня. Значит, продолжаем. Okay. So, well, we've noted quite a bit the aggressive attitude of Durvasa Muni. Mes pastebim truputėlį agresyvų Durvasa Munio elgesį. Now there's more focus on the very, very tolerant mood of Maharaj Ambarish. Dabar matome koncentraciją į labai nuolankę ir toleruojančią Maharajas Ambarišos poziciją. It's quite amazing how unaffected he is by this dramatic situation. Iš tiesų tai yra neįtikėtina, kaip jisai lieka nesujaudintas, vadinkim, tokios dramatiškos situacijos. This demon was so big and so powerful that when he just walked on the earth, the planet shook. Ta demonė buvo tokia didelė, tokia grėsminga, kad net nuo jos žingsnių drebėjo žemė. But Maharaj Ambarish was not at all disturbed. Bet Maharajas Ambariša absoliučiai nebuvo sujaudintas tokiu vaizdu. And he did not move at all from his position where he was standing. Ir jis net nesujudėjo nuo savo vietos, kur stovėjo. As we will, as you will find out over the next few verses, Durvasa Muni is not so tolerant like Maharaj Ambarish. Ir kaip tolimesnėse posmuose sužinosite, Durvasa Munis toli gražu nėra toksai pakantus kaip Ambariša Maharaja. The Sudarshan Chakra is about to appear on the scene. Ir neužilgo scenoje pasirodys Sudarshana Chakra. And he, Durvasa Muni, is the target for the Sudarshan Chakra. Ir Durvasa Munis bus čakros taikinys. And when he realizes that this chakra wants to kill me, Ir kai jisai suvokia, Durvasa Munis, kad ta čakra nori mane nužudyti, he just runs for it. ir jis tiesiog pasileido į kojas. Yeah, and he's just running and running, actually for 1 year. Ir jisai nesustodamas bėga vienerius metus. Хорошая упражнение. Geras pratimas. Sure. Because he's just trying, save my life, save my life. Ir jisai bėgdamas prašo, išgelbėkit mano gyvybę, išgelbėkit mano gyvybę. So we see the difference between the devotee and the non-devotee. Taigi galim aiškiai matyti skirtumą tarp atsidavusio ir neatsidavusio. Yes. So elsewhere, there's a little further description of what happens with Maharaj Ambarish when the demon first comes towards him. Kitoje vietoje yra detaliau aprašyta šita scena, kai demonė priartėja prie Ambarišo Maharadžų ir kas su Maharadžu vyksta tame. Maharaj Ambarish, as described, he's just standing there. Kaip čia aprašyta, Maharadžo Ambarišas, jis tiesiog stovi. And he folds his hands like this Jis suglaudžia savo delnus taip and prays to the Lord. ir meldžiasi Viešpačiui. And as he's doing like that,
tears start coming from his eyes. Ir jam taip darant, tai iš jo akių pasirodo ašaros. And these are tears of ecstasy from communicating with the Lord. Ir tos ašaros yra ekstazės ašaros dėl to, kad jisai dėl to bendravimo, dėl to susijungimo su viešpačiu. They're not tears of distress like with Durvasa Muni. Tai ne kažkokios įtampos, streso, baimės ašaros kaip Durvasa Muni. They say, well, Shri Radhagalokananda, Shri Giri Govardhan Ki Jai. When a person is in distress and they cry, then their tears are hot. Sakoma, kad kai žmogus yra išsigandęs arba tokiai stresiniai būsenai, jų ašaros yra karštos. And when the person is very happy, like transcendental ecstasy, the tears are cold. O kai žmogus yra labai laimingas, kaip pavyzdžiui, transcendentinė ekstazija, jo ašaros yra vėsios. Right, so Durvasa Muni's tears were extremely hot. Durvasa Munio ašaros buvo labai karštos. Maharaj Ambarish's tears were very nice and cool. Marisha Maharaj's ašaros buvo labai maloniai vėsios. And, you know, in technical terms, the description is that Maharaj Ambarish is on the level of bhava. Techniškai kalbant, Maharaja Ambarisha yra bhavos lygyje. So when someone is on the level of bhava, then the ecstatic symptoms come sometimes. Jeigu kas nors yra tokiam bhavos lygyje, tokie ekstatiniai požymiai kartais pasireiškia. In this case, they're tears of ecstasy. Šiuo atveju ekstazės ašaros. But generally, he was not having tears of ecstasy. Bet kaip taisyklė, jis neturėdavo tų ekstazės ašarų. But this is a special situation. Some tears of ecstasy came. Ir tai yra ypatinga situacija ir pasirodė ekstazės ašaros. Some a devotee who's on the level of Krishna prema, there are tears constantly. Tie atsidavę, kurie yra Krishna premos lygyje, jie nuolatos verkia. Yeah, so we can tell from this that Maharaj Ambarish, even though he's very much more advanced than us, but he hasn't quite come to the level of Krishna prema. Barisha Maharaja, nors mes negalim lyginti su savim jo, bet jis vis dar nebuvo Krishna premos lygyje. Yeah, you know, there's a description, what is it? That the heart of a devotee who's quite advanced his heart is like lac. You know what is lac? What they use for making a stamp on a document. Okay. So his heart is His heart is like lac. Yra toks apibūdinimas, kad atsidavusio širdis yra kaip štampas. Means that when the stimulation is strong enough, the heart melts. Tai reiškia, kad kai širdis yra pakankamai karšta, šitas štampas jisai lydosi. Bet čia galbūt turime omeny tuos vaškinius, kažkokie vaškiniai štampai būdavo anksčiau, kur pakaitina ir uždeda. A devotee on the level of bhava, their heart is like butter.
atsidavę, kurie yra bavos lygyje, jų širdis kaip sviestas. Masada, yeah. That, normally, it's solid. Įprastai tai kieta konsistencija. But when there's some heat, not a lot, little bit of heat starts to melt. Bet kai nors truputį šilumos atsiranda, iš karto pradeda tirpti. So this is like Maharaj Ambarish. Tai Maharaj Ambarišo situacija. His heart is melting. Jo širdis tirpsta. But for a devotee on the level of Krishna prema, his heart is like nectar. Bet atsidavusio Krishna premos lygyje atsidavusio širdis yra kaip nektaras. Always liquid. Visada skysta. So even when there's little stimulation, the heart overflows. Ten nors minimaliausia stimulacija ir iš karto viskas pradeda ne, čia jau nebesilydo. Tiesiog pradeda nerimti. Prasthi, excuse me, I'm getting too technical. Too technical English. So Ambarish, he was not really deeply affected by the whole experience. Jo, kaip bebūtų, Maharaj Ambariša nebuvo labai paveiktas šitų patirčių. Because he could see, look at this demon, he's just, wow, really a special demon. Nes jis galėjo matyti, kad, wow, čia kažkoks tikrai ypatingas demonas. What sort of demon would Devasa have manifested if I had stolen his samosa? Kokį demoną Durvasa galėjo preikšti, jeigu aš būčiau pavogęs jo samosą? Wow, would have been much worse. Tai būtų dar blogiau. Because that's much more serious. Būtų dar rimčiau viskas. But anyway, the advanced devotees, even though they're put into great danger and difficulty, but they depend on the Lord for His mercy, and they're not disturbed. Būtų pažengę atsidavę, net ir didžiausių pavojų akivaizdoje kreipiasi į Krišną. Ir dėl to they're never disturbed. So Prabhupada, along with Maharaj Ambarish, gives the example of Prahlad Maharaj. We all know the story of Prahlad Maharaj. His father Hiranyakashipu was harassing him in horrible ways to kill him. Jo tėvas Hiranyakashipu visokiojopai jį engė ir bandė jam pakenkti. But Prahlad thought it was all a bit of a joke. Bet Prahlad Maharaj tai matė kaip juokus, tiesiog juokus. In fact, he was so much protected, his 5-year-old child, so much protected by the Lord, he didn't really understand that he was in danger. Prahlad Maharaj buvo 5 metų ir jis buvo taip apsaugotas viešpatės, kad jis net nesuprato, kad visos tos jo tėvo pastangos jį nužudyti buvo kažkokiu būdu jam pavojingos ar kad kėlė tai pavojų, jis visiškai to nejuto. So there's a description that one devotee came to Prahlad and said, you know, I feel so bad. Your father's abusing you so terribly. Vienas atsidavęs ir sako, kad vienas atsidavęs priėjo prie Prahladas Maharajos ir sako, man taip gaila, kad tavo tėvas taip tave terrorizuoja. And the devotee said, you know, there's nothing I can do. I'd like to protect you or help you, but if I do anything, your father will just kill me.
tas atsidavė, sako, aš norėčiau kažkaip tai tau padėti, tave apginti, bet aš negaliu, nes jeigu tavo tėvas sužinos, jis mane tiesiog nužudys. But I just like, so I can't do anything, but I just like you to know I feel very bad about it. Taigi aš nieko negaliu padaryti, bet noriu, kad tu žinotum, kad aš labai blogai jaučiuosi, kad taip vyksta. And Prahlad Maharaj replied that, what? Kill me? He's not trying to kill me. Ir Prahlada Maharajai atsakė tam bhaktai, ką nužudyti? Jisai tikrai nebando manęs nužudyti. Prahlad said, he's my father. He's playing with me. Jisai sako, jis mano tėvas, jisai tiesiog žaidžia su manimi. Yeah, like, he's thrown off the cliff. Jis buvo numestas nuo aukščiausios olos. And Krishna caught him just before he reached the bottom. Ir Krishna pagavo prieš pat jam pasiekiant dugną. And Hiranyakashipu's thinking, I got him. That's the end of this boy. O Hiranyakashipu, jisai džiaugiasi, na va, pagaliau susidorojau su to nenaudėliu. But suddenly Prahlad climbed up. Bet staiga Prahlada Maharajas užlipo aukštyn atgal. And he said, Papa, can we play the flying game again? I like this game. Jis sako, tėti, gal galim dar pažaisti tą skraidimo žaidimą, man tai patiko. Yeah, and Hiranyakashipu couldn't believe it. How does this boy survive? Ir Hiranyakashipu negalėjo patikėti, kaip šitas berniukas išgyveno. And actually became afraid. This boy is extremely powerful. Ir iš tikrųjų Hiranyakashipu išsigando, nes pagalvojo, kad šitas berniukas labai yra galingas. And he asked Prahlad, where do you get your power from? Ir jis paklausė Prahladą, iš kur tu gauni savo jėgą? And Prahlad said, from the same place as you, from Lord Vishnu. Ir Prahlada atsakė, tėvelė, iš tos pačios vietos kaip ir tu, iš viešpaties Višnu. Hiranyakashipu gave him. Hiranyakashipu was also, he would cook sometimes. Hiranyakashipu kartais pats gamindavo maistą. So he made a potato sabji. Ir jis padarė šitų bulvių sabdžių. Yes. In Russian, what do you call it? Kartoffel po-derevensky. Čia rusiškai Maradžas buvo, reiškia, bulvės kaimiškai. It's very nice. So he made this sabji of potato, and he put enough poison in to kill 100 elephants. Taigi jisai padarė tą sabdžią ir įdėjo nuodų tiek, kad užtektų nužudyti 100 dramblių. And he gave it to Prahlad. Ir pasiūlė Prahladai. And Prahlad offered it to the Lord. Prahladas pasiūlė tai viešpačiui. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasnaya Bhutale Tagdali. And he started eating. Jis išsakė maldas ir pradėjo gerti prasadą. And Hiranyakashipu was expecting him first bite to just drop dead. Ir Hiranyakashipu tikėjosi, kad po pat pirmo kąsnio Prahlada kris negyvas. But Prahlad is enjoying the sabji. Bet Prahlada Maharajas mėgaujasi sabdžiu. Yeah. And Hiranyakashipu is asking him, how do you feel, Prahlad? Ir Hiranyakashipu paklausė, kaip tu jautiesi, Prahladai? And Prahlad said, очень вкусный sabji. Maharajas sako, oi, koks skanus sabdžis. Yeah, and Hiranyakashipu couldn't believe it. Ir Hiranyakashipu negalėjo patikėti tuo. Yes, so, and Ambarish Maharaj here, well, it's about to happen. I shouldn't spoil it, should I? But anyway, tomorrow, I guess you'll read, Sudarshan Chakra is going to come and smash the demon to pieces. Nenoriu vėl gadinti viską, spoilint, nežinau kaip lietuviškai pasakyti. Bet užbėgęs už akių pasakysiu tik tais, kad sekančiose posmuose jau pamatysim, kad sužinosim, kad pasirodys Sudarshana Chakra ir Nugalabės dvasia. Because the devotee is protected by the Lord. Nes bhaktai yra apsaugoti viešpaties. Similar situation was there
with Narada Muni. Yeah. Panaši situacija buvo su Narada Muni. Narada Muni met, what's his name? Oh, Narada Muni met Valmiki. Narada Munis sutiko Valmiki. Valmiki, he, in the end, he wrote Ramayana. Gale Valmiki parašė Ramajaną. But before that, he was very demoniac. Bet prieš tai jis buvo labai demoniškas. And he would stop people who are walking through the forest and rob them. Jis stabdydavo žmonės, kurie eidavo per mišką ir apvogdavo juos. And he had a knife, sometimes he'd kill them. Jis turėjo peilį ir jis net kartais nužudydavo žmonės. So he stopped Narada Muni. Ir jis sustabdė Narada Munį. With his knife, he's holding his knife Su savo peiliu jis laiko. to his face. Prie jo veido peilį. Your money or your life. Ir šaukė, pinigai arba gyvybė. And Narada said, well, I don't have any money. Ir Narada Munis ramiai atsakė, na, aš neturiu jokių pinigų. And I'm not this body, so it doesn't matter if you kill me. Ir aš ne šitas kūnas, dėl to jokio didelio skirtumo, ar nužudysi mane ar ne. So Narada said, so you decide what to do. Taigi Narada sako, tai tu nuspręs, ką daryti. And Valmiki thought that he thinks I'm joking. Ir Valmiki Munis pagalvojo, kad tas žmogus galvoja, kad aš juokauju. With his knife, come on, I'm serious. Ir jis toliau bando įtikinti Narada Munį, kad aš rimtai, aš nejuokauju. And Narada Muni said, I'm serious too. Narada Munis sako, ir aš rimtai. So Valmiki asked him, how is it you're just not scared at all? Ir Valmiki paklausė, tai kaip taip yra, kad tu visai nebijai? I do this all the time, and the people, they become completely distressed. Aš tai nuolatos darau ir ta prasme, visi žmonės iki šiol pastoviai išsigąsta. So what's it with you? Kas su tavim yra? And Narada said, well, I am not this body, I'm spirit soul. Narada atsakė, kad aš ne šitas kūnas, aš dvasinė siela. And so it doesn't matter. I'm going to die today, tomorrow, in 5 years. Doesn't matter. Todėl nesvarbu, aš mirsiu šiandien, rytoj, po 5 metų, tai tiesiog nesvarbu. So I'm not worried. Dėl to aš nesijaudinu. And Valmiki asked him, how have you developed this consciousness? Ir Valmiki paklausė, kaip tu įgyjai tokią sąmonę? And Narada started preaching to him. Narada pradėjo pamokslauti jam. And explained and actually showed him like visions of how he was going to suffer in the future for all the crimes he'd committed. Ir jis vaizdžiai paaiškino, sukūrė vizijas, kaip jisai kentės dėl savo atliktų, padarytų veiksmų. Yeah, and Valmiki told Narada, but I'm just doing this to maintain my family. Valmiki sako Naradai, bet aš tai darau tiesiog, kad išlaikyt savo šeimą. I just hand all the money over to my wife. Aš tiesiog visus pinigus atiduodu žmonai. She just gives me a little so I can buy a snack for lunch. Ji man duoda tik truputį, kad galėčiau nusipirkti kažkokį užkandėlį pietums. And she keeps the rest. O visą kitą ji pasilieka savo. She looks after the house and the children. Prižiūri namus, vaikus. So I shouldn't have to take all the reactions. Todėl aš neturėčiau gauti visas reakcijas. And Narada said, well, why don't you go ask your wife if it's okay with her if she takes half the reactions? Narada sako, gerai, tai tu nueik ir paklaus žmonos, ar jai tinka, kad jin pusę reakcijų priimtų. So Valmiki went and asked his wife. Ir Valmiki nuėjo ir paklausė žmonos. I'm robbing people, sometimes I'm killing them just to give you money. Ir Valmiki sako, brangi žmona, aš vagiu ir kartais žudau žmonės, tik tam, kad tau galėčiau duoti pinigų. So you should take half the reactions. Okay,
Todėl tu paimk pusę reakcijų, gerai? Gerai. I Anna atvertala. Ni gerai. Tai atsakė, ne, nesutinku. It's your duty to maintain us. How you do that is up to you. It's not our problem. Tai yra tavo pareiga mus išlaikyti. Kaip tu tai darai, mums tai nesvarbu. And Tavo then atsakomybė. Valmiki, he went into a panic Ir Valmiki pradėjo panikuoti. because Narada had shown him hellish planets and Nes Narada mums parodė jam šitas pragariškas planetas. So Valmiki said, you got to help me. What can I do? You got to give me something to do to get free from all this. Ir šitas Valmiki mums sako, ką man daryti, Narada, duok man kažkokius įrankius, kažkaip, tai kaip aš galiu viso šito atsikratyti. So Narada Muni told him, chant the name Ram. Ir Narada Muni sako, kartok Ram vardą. And Valmiki tried. Ir Valmiki bandė, He couldn't chant. bet jis negalėjo to padaryti. He just couldn't do it. So Narada thought of a very clever idea. Jis tikrai negalėjo to ištarti. Tada Narada sugalvojo tikrai gerą idėją. I have a mantra which is just suitable for you. Jis sako, aš turiu mantrą, kuri tikrai tau tiks. You must chant Mara. Tu turi kartoti Mara. Mara means death. Mara reiškia mirtis. And then Valmiki said, yeah, I can do that. O tai man jis sako, aš galiu šitą kartą. So he started chanting, Mara, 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 Mara. Ir jis pradėjo kartoti Mara, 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 Mara. But of course, Mara is Rama, just around the other way. Be abejo, Mara yra Rama, tik tais kitaip. And so his heart became purified. Taigi jo širdis apsivalė. And eventually he was actually chanting Rama, Rama, Rama. Ir galiausiai jis pradėjo kartoti Ramą. Yeah, and so he became the great devotee Valmiki, and he realized the whole Ramayana. Ir jis tapo didžiu bhaktu Valmiki ir galiausiai realizavo Ramayaną. So, I mean, there's a whole, different perspectives on these situations. Yra daug įvairių perspektyvų šitom situacijom. At the beginning of the purport, Prabhupada quotes, it's a very famous verse from the 6th canto. Savo komentaro pradžioje Prabhupada cituoja labai žymios žodžius iš 6 giesmės. It's Maharaj Chitraketu, Tai Maharajų Chitraketų žodžiai. and he's just been cursed by Durga. Ir jis ką tik, reiškia, buvo prakeiktas Durgos. So, but he's called, no problem, okay. He just says, all right, and off he goes. Bet jis ramiai priėmė, viskas tvarkoja ir jis eina toliau. And Durga was expecting he would break down, fall on the ground crying. Durga tikėjosi, kad išgirdęs tas prakeiksmus jisai apsiverks, išsigas, kris ant žemės. Because she cursed him, you become a demon. Nes jį prakeikė tapti demonu. And he became, who did he become? Vritrasura he became. Jis tapo Vritrasura. Monstrous demon, but with the consciousness of a devotee. Jis tapo monstru su atsidavusio sąmonė. Right, so anyway, he walked away, Chitraketu walked away, and he's completely cool, no problem, just like Maharaj Ambarish. Ir Chitraketu tiesiog nuėjo savo reikalais, absoliučiai ramus kaip Ambarišo Maharaj. And Lord Shiva was there,
And Lord Shiva said to Durga, just look at the devotee of the Lord. Ir tą situaciją matė, stebėjo viešpats Šiva ir jisai atkreipė Durgos dėmesį, pasižiūrėk, kokie yra viešpatės bhaktai. And Lord Shiva spoke this verse. Ir viešpats Šiva tarė šitos žodžius. Narayana parasarve na kutasjana bibyati swarga pavarga narakeshu apitulyata darshanam. That just see the devotees of Lord Narayan. Taip pažiūrėk į viešpatės Narayanos atsidavusius. Whether they go swarga, pavarga, narakeshu, whether they go to the heavenly planets, whether they're liberated, whether they go to hell, doesn't make any difference to them. Ar jie eitų į rojines planetas, į pragarinės planetas, ar jie gautų išsivadavimą, jiems jokio skirtumo nėra. Yeah. So Prabhupada says that a pure devotee of Narayan or of Krishna is never afraid of any material danger. Prabhupada tą ir sako, kad tas Krishnas, Narayanas, Bhakta, jis niekada nebijo jokio materialaus pavojaus. Same sort of situation was there with Maharaj Parikshit. Ir panaši situacija buvo su Maharadžu Parikšitu. He was cursed by the Brahmin boy Shringi to die in 1 week. Jis buvo prakeiktas berniuko Brahmano Šringė mirti po vienos savaitės. But initially he did not know he had been cursed. Bet jisai iš principo nežinojo, jis iš karto nežinojo, kad buvo prakeiktas. But then the father of Shringi, what's his name, Shamika Rishi, then he came and spoke with Parikshit. Jis tai sužinojo iš Šringio tėvo, Brahmano, kuris atėjo ir papasakojo visą tai Parikšitui. And said, you know, I'm so sorry, my son has cursed you like this. Ir sako, aš labai atsiprašau, bet mano sūnus va taip prakeikė jūs. To die in 7 days by the bite of a snake bird. Mirti po 7 dienų nuo skraidančios gyvatės įkandimo. So, you know, it was wrong. He should not have done that. Ir jis neturėjo tai padaryti. But now he's done it, so the curse will take effect. Ir jis dėja taip, kaip bebūtų padarė, ir dėl to tas prakeikimas jisai materializuosis. Yeah, but Shamika Rishi said, but I can withdraw the curse. Shamika Rishi sako, bet aš galiu atšaukti tą prakeikimą. So the curse will be finished. You just carry on with your life. Ir šito prakeiksmo neliks ir tu tiesiog galėsi toliau gyventi. Shall I do that? Ar padaryti tai? Maharaj Parikshit said, no, don't do that. Maharaja Parikšitas atsisakė tokio. I will take the curse. Aš priimsiu tą prakeiksmą. Because it is the arrangement of Lord Krishna. Nes tai yra viešpatės Krišnos planas, sakykim taip. Okay, plan, Yeah. arrangement, plan. Yeah, Lord Krishna's watching me and he saw I've become too lazy and complacent in my Krishna consciousness. Aš pats pamatė, kad aš savo praktikoje pasidariau tingus ir nežinau, complacent. Lazy, apathetic, no. Okay. Tingus, apsileidęs toks. And so he decided he wanted to shake me up. Ir jis turbūt nusprendė mane biškį sukratyti. So Padinti. it's the mercy of the Lord. Taigi čia yra viešpatės malonė. Yeah. So you don't withdraw it. I'll keep the curse. Todėl aš nenoriu atšaukti to prakeiksmo, lai jisai lieka. Any lesser person would have immediately said, yes, take away the curse. Paprastesnis žmogus akimirksniu sakytų, taip, atsiimkit tą prakeiksmą. The other day in Vilnius, I think, we told the story. Was it Vilnius? Do you remember?
of the king who lost the top of his finger. Vilnius. Anyway, I'll tell you the story. Tai Vilniuje kitą sykį, kai buvom, pasakojau istoriją apie tai, kaip karalius neteko piršto galiuko. There's this king, and he was a bit of a devotee. Yra tas karalius, kuris buvo toks beveik bachtas. Not too much. Truputį bachtas, ne per daug. Yeah. But he had a minister who was very serious devotee. Bet jis turėjo ministrą, kuris buvo labai rimtas atsidavęs. They were out, the king was out hunting one day, the minister was with him. Karalius kartą iškeliavo medžioti ir su juo buvo tas ministras. And the king is aiming an arrow at something. Karalius nusitaikė strėlę į kažką. And just as he released the arrow, he slipped. Ir kai tik tais prieš paleidžiant šitą strėlę, truputį paslydo kažkas. And the arrow cut off just a little bit at the top of his little finger. Ir strėlė nupjovė mažą galiuką jo pirštuko. And the king was very unhappy. Ir tas karalius buvo pasidarė labai nelaimingas. Look at what happened. Žiūrėkit, kas Oh, it's terrible. bais, Ah, my beautiful finger. mano gražus pirštas. And the minister said, it was Krishna's mercy. Ir ministras pasakė, tai buvo Krišnos malonė. And the king said, it's not Krishna's mercy, it's a disaster. Karalius sakė, kokia čia Krišnos malonė, čia tragedija. And the minister said, no, it's Krishna's mercy. Ministras toliau ginčiasi, ne, čia Krišnos malonė. So they had an argument there. Tai jie pradėjo ginčytis. And eventually the minister was so insistent and the king got so angry, he had the minister arrested and put in jail. Ministras buvo toks, kaip ta žodis, primiktinai įrodinėjo savo tiesą, o karalius tuo metu jis taip supyko, kad jis netgi uždarė į kalėjimą savo ministrą. Okay. So then, yes, a few days later, the king's finger, it's kind of improving, it's becoming better. Ir po kelių dienų karaliaus pirštas po truputį gerėjo. It's not completely better. Ne visiškai toks, koks buvo. So he went out hunting again, Ir vėl iškeliavo medžioti. but without the minister, Bet be ministro, because he's in jail. nes jis į kalėjimą. So the king's out in the forest, he got lost. He got arrested by some aboriginals. Ir pasimetė miške kažkurio momentu karalius ir jį sulaikė aborigenai vietiniai. And they said, you know what? We're giving you special honor. Ir sako, tu žinai, mes tau suteiksim išskirtinę garbę. We will offer you as a human sacrifice to Kali. Mes pasiūlysim tave kaip išskirtinę šitą auką Kali. It's a great honor. Tai didelė garbė. So, a couple of days later, they're preparing for the sacrifice. Ir per keletą dienų jie ten ruošiasi tam aukojimui. And the priest, he comes to check the body of the king. Ir šventikas ateina apžiūrėti karaliaus kūną. Because you can't offer Kali a body which is not complete. Nes Kali negali siūlyti kūno, kuris nėra pilnas. So priest is checking his body. Yes, very good, very good, very good. Ir tas šventikas apžiūri kūną, gerai, čia gerai, čia gerai, čia gerai. But then he saw the finger. Ir tuo metu jis pamato tą pirštuką. And he said, oh no, your body is not whole. Ir jis sako, o ne, tavo kūnas nepilnas. I'm so sorry, we will not be able to offer you to Kali. Ir man taip apgailestauju, kad negalėsim tavęs pasiūlyti Kaliai. So you go. Tai tu eik laisvas. So the king went back home. Ir karalius grįžo namo. And he's so happy. Wow,
it really was Krishna's mercy. Ir jisai toks laimingas buvo, suprato iš tikrųjų, kad tai buvo Krišnos malonė. So he immediately went back and released the minister Ir iš karto paleido ministrą. and said, "You were right, it was Krishna's mercy, my finger got damaged." Sako, tu buvai teisus, tai buvo Krišnos malonė, kad mano pirštas buvo sužeistas. And I was such a nonsense, I locked you up, I'm so sorry. Ir aš buvau toks kvailys, kad užrakinau tave, atsiprašau. And the minister said, "No, it was Krishna's mercy you locked me up." Ne, tai buvo Krišnos malonė, kad tu mane užrakinai. And the king said, "No, it wasn't, it was my stupidity." Ne, sako, tai buvo mano kvailystė. And then the minister said, "Let me explain. Ir ministras sako, ne, leisk iš to paaiškinti. If I was not locked up in the jail, I would have been with you." Žiūrėk, jeigu aš nebūčiau užrakintas kalėjime, aš būčiau su tavimi tai medžioklėje. I would have been arrested with you. Aš būčiau sulaikytas su tavim kartu. And your body is not whole, so they released you, but my body is whole. Taigi tavo kūnas buvo nepilnas ir jie būtų tave paleidę, bet mano kūnas buvo pilnas So they would have sacrificed me. ir mane būtų paaukoję. So it was Krishna's mercy you locked me up. Taigi čia buvo Krišnos malonė, kad tu mane užrakinai. Anyway, Krishna is very merciful with his devotees. Kaip bebūtų, Krišna labai maloninga savo atsidavus. And sometimes devotees get into situations which seem by material standards to be bad. Ir kartais bhaktai atsiduria tokiose situacijose, kurios materialiai žiūrint yra blogos. But the devotees, the advanced devotees, they never panic. Bet pažengę atsidavę niekad nepanikuoja. And this is the case here, Maharaj Ambarish and Prahlad, and we mentioned Narada Muni. Ir čia tai rodo Ambarisha Maharaja, Prahlada Maharaja ir Narada Muni. So Prabhupada says, a devotee should learn how to tolerate all such awkward positions in this world. Prabhupada sako, kad atsidavęs turi išmokti toleruoti tokias nepatogias situacijas šitam pasaulyje. Because he knows, devotee knows, whatever happens, it's sanctioned by Krishna, so it's good for me. Atsidavęs visada žino, kad kas be nutiktų, tai yra su Krišnos žinia. Ir tai yra man tik į naudą. Hare Krishna. Hare. Any comment or question or criticism or Prabhuji? Если вы хотите. Давай. Обычно. Очень вдохновляет эта история Амбариша, как он реагировал на это. И It's inspiring how Ambarisha reacted to this situation. Mm-hmm. Он был квалифицирован, он был не привязан к семье, к богатству. Он все чувства занимал преданным служением Кришне. When he was qualified, he used everything, all the senses, everything he has to serve Krishna, not serve, Was engaged. engage in service of God. Его он постоянно был медитировал на Господа. Да, Да. правда. И это не было что-то новое, сосредоточить ум на Господе, Махараджа Амбариша. А вот Дурваса Муни, он, хотя он был очень сильный мистик йог, Mm-hmm. он сразу испугался. И вопрос в том, вот как начинающий преданный, конечно, викарий, вот попав, скажем, в сложную ситуацию, как он должен поступать? Мы, или Kanashtadikari,
Ili как вы, как madhyam adhikari, мы должны практиковать, попробовать, практиковать, терпеть. И, может быть, иногда это возможно терпеть для нас, но, может быть, иногда будет, может быть, слишком трудно или очень трудно, но мы должны попробовать, потому что сознание Кришны это как развивается, да, через практик, да. Если мы не практикуем, качество не, how to say, не развитие. Не развивается, да. И поэтому Кришна, он иногда, how do you say, посылает нам тест и трудности, потому что мы должны практиковать. И шаг за шагом, если мы практикуем, и иногда что-то бывает, но мы практикуем не паниковать, would you say? Так, шаг за шагом будет легче для нас терпеть. И в конце жизни, когда момент смерти приходит, мы будем достаточно готовы. И смерть не будет слишком трудно для нас терпеть. Но если у вас никогда не возможность практиковать, как мы будем достаточно готовы, потом будет слишком трудно. И поздно. Поздно, да. И поэтому это милость Кришны для Амбариша. Потому что он не был на уровне према. Он был на уровне бхава. Да. Правильно я понимаю, что Кришна не дает такие испытания своему преданному, которые он не может поднять. Да, это правда. И вы знаете, один преданный Трибхуванатх Прабhu, он сказал мне лично, что он спросил Прабхупад, если иногда Кришна дает нам испытания и не будет возможно для нас быть успешно. И Прабхупад ответил нет, Кришна не будет делать. Когда он дает вам испытания, если вы достаточно сильно концентрироваться на Кришне, вы будете успешны. Пожалуйста. Regarding your answer, you said one should practice. Is there a difference how to practice to have the result? Of course. There's differences. There's so many differences in so many things, and you can practice tolerating in one way or another way. But basically, we should practice, when difficulty comes,
first thing we should remember, Krishna sent this deliberately. Yes. Tai tiesiog paklausiu, ar yra skirtumas, kaip praktikuoti, kaip jūs minėjot savo atsakymą, yra skirtumas, kaip praktikuoti, kad gauti tą rezultatą. Jo, yra, nes yra, aišku, visokių skirtingų dalykų, bet esmė tame, kad tos sunkumus specialiai Krishna atsiunčia. И поэтому, например, это возможно практиковать. Вы можете говорить с преданными и спросить, что я должен делать. Или, может быть, если вы не хотите делать это, вы можете просто повторять Харе Кришна или читать книга Prabhupada. So there are different ways that you could try to deal with a test. Tiesiog yra daug skirtingų būdų, kaip galima būtų, vadinkim, praktikuoti ir tokiu būdu tą iššūkį, tą sunkumą išgyventi. But we should pray to Krishna at the beginning of the test. Mes turėtumėm iš tikrųjų melstis Krishnui nuo pat to testo pradžios. Please help me to understand the best way to deal with this. Kreipdamėsi taip, kad paprašydami taip, kad Krishna padėk man suprasti, kaip man teisingai praeiti šitą testą. And then see what inspiration Krishna gives. Ir tada stebėti, kokį įkvėpimą Krishna duoda. Is that okay? I meant maybe a bit the thing when one practice not sincerely. I mean, I can do my practice for show, for example, yes? And maybe it could look really Elevated. Yeah, elevated. But the other thing, when I'm not doing so much externally, but the mood inside is more as a servant. So is there a different result? Yes, different result with it. Aš norėjau patikslinti klausimą, kad yra kaip ir keli praktikavimo būdai. Tai yra, vienu atveju mes galim daug išoriškai daryti, tą šou vadinamą daryti, tik tais dėl akių, o kitu atveju galbūt išoriškai nieko daug nedarom, bet Bhaktas viduj turi tą teisingą nuotaiką. Yes, so therefore it's nice in the beginning to pray to Krishna that please give me the right inspiration because I don't really know what to do. Kaip bebūtų, visada yra gerai pradžioje melstis Krishnai, prašant jo padėti susigaudyti, kaip geriau išspręsti šitą. And even if you're not, to be fully sincere, it's not easy. Ta prasme, kad būti pilnai nuoširdžiam, tai nėra lengva. But if we pray to Krishna and he sees that, we do want to be sincere, although, we're not exactly right now, but he may help us like that. Ir jeigu mes meldžiamės Krishnai, Krishna gali matyti, kad gal mes dar nesame visiškai tokie nuoširdus, bet mes nuoširdžiai norim būti tais nuoširdžiais, nors mums gal dar kol kas neišeina. Yeah. And Krishna may put us in such a situation which forces us to be sincere. Ir Krishna gali mus patalpinti tokią situaciją, kai mes būsim priversti būti nuoširdžiais. That's his mercy. Tai jo malonė. Yeah. Sometimes he pushes us further than we would normally think to sort of push ourselves. Ir Krishna neretai mus savo tom situacijom, jisai mumis pastomi kur kas toliau, negu mes savo jėgomis galėtumėm kitą sykį nužengti. Yeah. Hare Krishna. Galima paaiškinimą dar apibendrinti
pavojų, kuris čia buvo mirtinas pavojus. Iš tikrųjų, ne šiaip išbandymas, bet mirtinas pavojus, nes galėjo iškart Maharadžam Barišą žūt. Mes turim pavyzdį iš Vasudevos, Devaki ir Kamsos istorijos, kai norėjo nužudyti. Ir tenai Šrila Prabhupada sako, kad mes turime stengtis dėti visas pastangas, kad išgelbėti kūną. Ir šiuo atveju gal Maharadžas Ambariša neturėjo pasirinkimo, gal nebuvo slėptuvės, į kurią jis būtų įbėgęs nuo ugnies demono ar ką. Kaip vat, tą situaciją suprast, nes galėjo jis bandyti kažkaip gelbėti, bet jis meldėsi. O vat Vasudeva elgėsi kitaip. Jis dramatiškai va tą paaiškinti, jeigu galėtum. Mirtinas pavojus. Barish Maharaj was in in deadly danger. Yeah. I mean, it was he can in 1 second he could be dead, but he just prayed. Right. And another example of With Vasudev. Vasudev, yeah, he's doing something. He's trying to save his wife, and he puts some effort. And Prabhupada tells also that devotees have to do something to protect their body. Yeah. So can you explain this moment? Well, you know, Vasudev was an expert negotiator. Vasudeva buvo visiškai tobulas derybininkas. So he must have got the inspiration, I think I can talk to him. Yeah. Ir jis galbūt gavo tą įkvėpimą, pajutimą, kad aš galiu su Kamsa kalbėti, diskutuoti, kažką tai. It would appear that Ambarish, the situation, you know, the demon is right on top of him, and he feels there's nothing I can do. O Ambarišos atveju galbūt ten jau buvo jau visiškai kritinė situacija, kur demonas jau va prieš jį didžiausias ir jisai nelabai turėjo turbūt pasirinkimų kitų. He could have tried to quickly turn around and run. Jis tarsi galėjo staiga apsisukti ir bėgti. He definitely couldn't negotiate with the demon. Jis tikrai neturėjo pasirinkimo bandyti ten kažką diskutuoti. He couldn't negotiate with Devasa Muni. Ir negalėjo diskutuoti su Durvasa Muni. Yeah, so, I mean, there are different possibilities in different situations, and different devotees may get different inspirations. Tai skirtingos situacijos, skirtingi variantai galimi elgesio ir galų gale tai yra skirtingi atsidavę. Yeah, so they approach things in different ways. Todėl skirtingos situacijos ir skirtingi bhaktai, jie veikia skirtingai. Is that okay? Mūsų lygiai kiekvienas pagal savo lygį gali. Jeigu, pavyzdžiui, bombos ten krenta, raketos kokios, tai galima nueiti į slėptuvę ir galima melstis. Bet jeigu yra galimybė pasislėpti, galima pasislėpti. If we're speaking about ourselves, regarding the bombs, rockets, if they're falling, we also kind of have choice to put our hands and pray instantly or go to search for shelter, for bomb shelter. If you can find shelter, then it's probably, generally it would be the best thing to do. Ja, jeigu galima rasti tokią vietą, tai tikrai verta pasinaudoti. But if you can't, you know, if you see, here's this bomb, it's right on my head. Prabhupada talks about this. Ir jeigu matom, kad kitu atveju, kad bomba krenta tiesiai ant mano galvos ir aš neturiu kur pasidėti, Prabhupada apie tai šneka. A devotee would think that, here comes Krishna in the form of the bomb coming to take me to him.
Ir Prabhupada sako, atsidavęs tokią bombą, krentančią tiesiai jį matytų kaip, o, čia ateina Krishna pasimti manęs. I don't know if you heard the story. There's a story Turbūt jūs girdėjote istoriją, yra tokia from istorija. Dushanbe. You know Dushanbe? Devotee family. It's like it's a true story. Tai tikra istorija. So this family, and they're all devotees. They're very serious Ir devotees. jie visi labai rimti atsidavę. But the son, he's like sort of 20-something years old. He got some disease. They don't know what it is, but it was really bad. Ir sūnus, 20-metis sūnus, susirgo kažkokią visiškai nežinomą ligą. So the doctor came and, studied him, and then he took the mother one side and said, I'm sorry, he's going to die in 2 weeks. Ir vėl pasikeitė daktaras jį apžiūrėjo, tada pasikeitė motina iš šoną ir sako, man labai gaila, bet jisai po 2 savaičių mirs. Doctor left. Daktaras išėjo, Mother comes back into the room of the son, mama grįžta į sūnaus kambarį and she says, good news. ir sako, geras naujienas, You only got 2 weeks to live. taigi turi 2 savaitės. And he said, great. Ir jis sako, super. So they turned on the recording of the kirtan and etc., etc. Tai jie paleido į kirtanų įrašus In a couple of weeks, he started feeling better. ir po keletos savaičių pradėjo jaustis geriau. Doctor came Daktaras atėjo and said, it's a miracle. He's going to survive. ir vėl apžiūrėjęs išėjo. Mother came back into the sun, Grįžo vėl pas sūnų. and she said, bad news. Sako, blogos žinios. You're not going to die. Tu dar nemirsi. Ah. Sūnus irgi susipergyveno. Prabhu, Prabhupada sako, kad Krišnos sąmonė yra mokslas, kad tai yra ne religija. Prabhupada says that Krishna consciousness is not a religion, it's science. Ir kad nebūtina keisti religijos, tiesiog reikia priimti šitą mokslą. And that it's not necessary to change your religion, you just have to accept this science. Bet aš niekaip nesuprantu praktiškai, kaip, pavyzdžiui, krikščionis gali likti krikščioniu ir priimti šitą mokslą. But I cannot understand how Christian, keeping his religion, how he can take this science and combine those two I things. see. Okay. Nes pagal šitą Krišnos sąmonės mokslą labai svarbu ta dikša iniciacijų krikščionybė kaip tokia. Because in this science, very important is Diksha initiation, yeah? But Christians don't have such a thing. Yeah, right. But I don't know if you do know, there are many, I mean, a fair number at least, who they're devotees, they're serious devotees, but they're also Christians. Nežinau, ar jūs žinot, bet tikrai yra nemažas skaičius tokių atsidavusių, kurie yra atsidavę ir tuo pačiu metu jie yra krikščionys. Oh, yeah. I mean, particularly in Russia, Ypatingai Rusijoje. there are many, like families, they have 2 altars. Tai, pavyzdžiui, šeimose netgi turi 2 altorius. And one of them is Krishna conscious, the other is Christian. Vienas yra Krishna sąmonės altorius, kitas krikščionis. It's not unusual at all. Tai nieko neįprasta tame nėra. And yeah, I was many years ago, I was in Antwerp. Ir aš daug metų atgal buvau Antverpene. Yeah, in Belgium. And I visited the house of the temple president. Ir aš aplankiau šventyklos prezidento namus. And he also had 2 altars Jis turėjo irgi taip pat in his house. And his wife, the 2 of them, and they're very, like, yes, you can be
Christian and Krishna conscious, no problem. Ir jie abu labai nematė visiškai jokių problemų, kad būti Krišnos sąmonėj ir krikščioniškoj sąmonėj. And there are, I have not met them, but I've been told by people who know them well, that there are a few monks in Christian monasteries who are initiated devotees. Ir aš žinau, asmeniškai nepažįstu, bet girdėjau iš kitų, kad yra netgi krikščionių vienuolių, kurie yra inicijuoti bhakti. Be a Krishna Goswami, I don't know, he's not been here. Anyway, he's a very senior devotee and a guru, and he was telling us that he has these two disciples in America, and they're monks, but they're initiated devotees. Ir minėtas Gosvamis minėjo, kad jisai turi du mokinius, kurie yra tuo pačiu metu ir krikščionių vienuoliai. So, you know, Prabhupada said it, that it's possible, and, you know, it must be true. Prabhupada sakė, kad tai yra įmanoma ir matyt tai turėtų būti teisybė. Some, you know, I think many of us, like particularly those who've had bad experiences with Christianity, they would not want to try to combine them. Manau, kad daugelis iš mūsų, kas turėjo galbūt